Kaziuk, kaip tau patinka mūsų kajutė? Nu, kol kas viskas okei. Taip, double lava. Maori. Jokas, patrauk savo truputį tą savo. Gražu jie. O jis palas yra super, ko man reikia. Laukia, laukia. Šildomas yra, liuks. Liko visi patrauk. Žiūrėk, jeigu nori, galiu užsidaryti, ne? Jo, bet man dabar nenori, nenori. Čia, nuo to patraukėm viskas. Ir dar šalas yra, čia labai super, kad yra. Ir tai dušas palaukia, tai daryk pasižiūrėm, koks dušas. Ok, dušas, toaletas, vanduo. Mažiukai? Nu, norėjai didelių. Ok. Ir ką darysim, eisim tada į tenai, žiūrėt?